taip atsitiks, tada reikia reikalauti. Dabar vyksta praktiškai šiuo metu, kai mes kalbam, nepaskelbtas karas tarp Rusijos ir Ukrainos, tiesiai kalbėkim, Ukraina. Tai nėra kažkokie tai sukilėliai ar ten kažkas, tai yra Rusijos remiamos teroristų grupės su tiekiamais ginklais ir faktiškai jau dabar be jokių kamufliažų atvirai reiškia vykdoma invazija kitoj šaly. Bet karo niekas nepaskelbė, priešingai pareiškimai yra tokie, kad tarkim Rusija čia yra iš vis nedalyvauja konflikte, kaip mes žinom. Jis yra konsensusinis, ateini balsuojant.